Sveiki visi, su jumis Zekas iš Žastymo ir šiandien darysiu faną sukurtą mapą. Jei, iš tikrųjų mėgstu tokius mapus žiauri. Taigi, jo, pradedam, aš esu mašinai. Stojam ką tik, padangos sprogo. Gal, nežinau, ne, turbūt. Žiūrėkit, kai mano klasinė mašina, netgi numeriai yra. Aišku, tik vietoj U. Sek, LT U turi, nebu turi U, pasakys, LT. Bet čia, tokios klaidos, kad... Okay. Varom į palapinę, aš buvau biškiai apžiūrėti, kaip bjauri fanė. Sek glowstone, seksim glowstone. Sveikas, sekaltu. Sveikas, relax žaidžia. Tu atvykai į ekspediciją dėl paslaptingo lobio, kuris buvo paslėptas. Tu nori jį surasti ir pasitūsinti klubose. Puts, puts. Ok, map kur relax, aha. Relaxas žaidžia. Ok, maistas. Excellent. O, snap. Diamond card. Kaip pabaigsi mapą, prašau vertinti, nes man įdomi tavo nuomonė ir kad mažiau daryčiau klaidų. Žinok, taip ir padarysiu, jei tu nori, taip bus taip padaryta. Tai ką, sekam glowstone'u į šitą ledo pasaulį, kuris žmonių pamiršta jėta. Ja, kuris vieto ledo pasaulio, kur žmonių pamiršta jėta. Dėkui, relaksis, žinok, man padėjai ką tik. Nereikėjo net stengtis galvoti. Opa. Paslaptingas urvas. Pa, šokit, paėmė, paėmė. Čia paslaptingas urvas, jūsai. Čia turbūt ne te. Ai va, tik glowstone sektik. Čia irgi ne čia. Pam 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 pam. O. Lol. Shit. Wow, so many dungeons. Ok, mes einam kažkur rimta. Girdžiu lavą teka. Tikiuosi, nebus čia sneaky trap attack. Opa, yra. Iškask sniego. La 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 la. Kasim sniego. Fast and Furious. Nu čia ir kažkas sniego pridėjo. Čia sniegos senis gyvena, dėl to jis kakoja sniego ir uždengia pagrindinį įėjimą. Op, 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 op. O, sniegas surprise attack. O, eik, tu savo, aš net įsigandau. Net nepastebėjau, kad čia buvo. Aaaa. Sneaky, sneaky, like. Deimantai? Liktis parašyta. Jo, gaila, kad neturiu. Jesus Christ. Reikia viską, viską išmest. Nors ne, pasiliksiu biškį. O vdruk reikės kažką su sniegu daryti. O aš visą išmečiau. Žinot, kaip būna. Netikėtai. More diamonds. Nejauti, nebetoli lobis. O, oh, shit, kiek diamondo. O, oh, sneaky surprise attack. Fuck. Pataikė porą. Tuo čiaudėsiu. Tuo čiaudėsiu. Ne. Yeah. Oh my god, kiek diamond blokų. Shit. Pastatysiu diamond block piramidę. Ir ar čia bus ta... Oh my god, tas takai. Ačiū, kad žaidėjimą apkūrė ir lag žaidžia. Snap! Shit! Nu, ką galiu pasakyti, mapas trumpokas. Labai trumpokas. Bet... Tik hebra, kuri žiūri dabar šitą video, nepradėkit sakyti, kad trumpas lievas. Iš tikrųjų,
talentų yra. Jei pasistengtum prailginti, iš tikrųjų galima suorganizuoti labai gerą mapą. Aišku, reikėtų porą, manau, dėt command blokų. Išmokti, atsiprašau. Bet iš tikrųjų, mapas būtų irgi nerealus. Vertinčiau kokiam septynetui. Nes mašina buvo. Buvo Glowstone, kurį aš mėgstu. Gražus į ledo kalnai. Pora spąstų. Bet spąstų iš tikrųjų trūko. Bet iš tikrųjų, mapas patiko. Na, tik svarbiausia, man nesvarbu, jis trumpas ar ilgas. Svarbiausia, kad sukūrė. Aš tikrai nerealiai mėgėjęs, bet ką, kas siūlo pažaisti, būtinai pažaisti. Tikrai, Hebra, jei žiūrit visi šitą video, tai nesupykit ar žmogaus, tikrai stengiasi. Pastangas iš tikrųjų galim pastebėti. Tai ką, manau, čia buvo toks ir video. Dėkui tau tikrai, relaxai, kuris žaidžia už šitą mapą. Tikiuosi sulaukdavo daugiau mapų, kas be ko. Tai ką, su jumis buvo Isiakas iš Steam'o ir iki.